krepšinio gerbėjams, su jumis sveikinamės iš Vilniaus ryto arenos. Čia visai netrukus įvyks Didi Tour Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmosios ketvirtfinalio rungtynės. Rungtynės tarp Utenos Juventus ir šeimininkų Vilniaus ryto ekipos. Šios Tour Karaliaus Mindaugo taurės turnyras su ryto ekipa. Čia uteniškiai, arčiau krepšio Gytis Radzevičius po Martino Gelvino. Taip, ir jo geresnis žaidimas sutapo su Alekso Hamiltono išėjimu, o čia laudžia arčiau krepšio Artiomas Parafialvos galėtų ristis klube. Taip. Radzevičius arčiau krepšio, dar du jo taškai. Matome, kaip reikia tobulinti gynybą ir taškų. Ir labai reikia herojų puolime. Iš Kyčio Radzevičiaus estafetės niekas neperima. O dabar tą daro Marius Runkauskas. Čia jau super snaiperio šūvis kompisuoja, manau, kiek nusistumė. Čepukaitis spėjo grįžti prie Ekono, čia Benčius pataiko pirmąjį savo tritaškį rungtynėse. Jo pergalės jau Greimeris tiesiog išgelbėjo rytą. Šikšnis, dar vienas jo tritaškis. Šikšnis, ne šikšti tritaškių. Gerbėtis atiduoda kamuolį Tomui Dimšai. Dimša, arčiau krepšio, bando žaisti prieš Kirčiūną ir iki galo žaidžia Tomas Dimša. Kiek pabūgo Baltarusio bloko. Pusiau laisvas atakavo. O čia Parafauskis šoksina oponentus kaip diskotekoje. Pataikymo procentų. Stipčevičius. Echodas. Prieš jį Karolis Dučikas. Reikia atakuoti. Echodas atšokęs atakuoja. Per anksti driblingą baigė, sakyčiau. Nerečiau pataiko negu vilniečiai. Abi komandos yra realizavusios po 3 tritaškius. Dučkauskis sudėtingas metimas. Pataiko jį Dovis Dučkauskis. Be prošių iš jo apsiginti. Vilniečių persvaro šiose rungtynėse. Dar vieno Zacharovo metimas. Pataiko. Štai prametė maždaug iš tokios pat vietos ir kaip reaguoja istorija. Runkauskas. Gedanui šis arčiau krepšio. Ką veikia Echodas? Nelaukia gal prasiveršimai. Juventus komandai pavyko šiek tiek suvaldyti pražangų problemą. Čia didžiai sirė niekieno nestabdomas arčiau krepšio. Atakuoja padėdamas Butkevičiui. Kevičius didžiai sirė su muša kamuolį. Atakuoja iš toli ir ekipas jau skiria ženklus. Svečiai. Jebenas sukasi baudos aikštelė, 2 plus 1. Čia tiesiog nebuvo prie Martino Jebeno atgalmą bando sugrįžti. Ir rungtynės svečiai iš Utenos. Radzevičius. Priimas sprendimą iš toli ir taikliausias Betsy Lietuvos krepšinio lygos tritaškių metikas. Buvojau, eis ir nueis ir nevelnio. Taip. Čia Kenny Gainsas atakuoja iš toli ir Juventus komanda ne tik, kad sugrįžta, jį ir pirmą. Dėl kamuolių Teniškiai laimi 28-15 Runkauskas. Čia jau iš kosmoso srities. Beveik iš Rubinės. Jo, perdimas Čepukaičiui. Čepukaičiui žaidžia pikendrolą. Gražu, gražu, fantastika, taip, iš vadovėlės. O čia perimtas kamuolys. Čia užsipėdė su kamuolio. Kušikas bandė prasižengti, Greimeris greitame, 2 plus 1. Su kamuoliu rytas, viena iš retesnių papildomų galimybių. Gražu, gražu. Rock and popas ir... Jūs trys yra realizuoti. Gerai juda kamuolys. Wow! Jo dėjimas. Ir vėl ataka neužlaikant kamuolio. Savo laikiai perdavimai. Geras judėjimas žaidėjų be kamuolio ir... Tomas Dimša. Gebenas. Koks Gebeno perdavimas, imitavo lyg atrodo metimą, mano svaido. Benčius suka kamuolį toliau, Arnas Butkevičius pataiko. Pavargo, pavargo į Uteniškiai. Šis metimas Juventus komanda nesėjo. Ir jeigu Bičkauskis būtų pataikė. Galutinis rezultatas 87-85, rytas triumfuoja.